Nu, kumilėje, nesimatėm jau, mūsų tas koks 2 mėnesis. Leidam šitą su Modestu, Modest sak, nenori kadrą rodytis, bet aš parodys, beški. Esam netoliai Alytaus ir važiaunam pasveina žmogų į svečių šiandieną. Beški, pakalbėsim gal ko nors apie karkasinius namus, apie nustatybą, arba kažkom panašaus, bus matyti nuotaiks. Taip va, kaip sak, leidamės į kelią. Važiavom ir atvažiavom kažkodą, ne? Tik tas dabar klausėm, skapčių privažiau, trekda. Reikia pasižiūrėti, pro kur. Reiks taigi įsijungti jaučių GPS. Kodėl čia neįvažiavom? Ten įstuvažiu, bet kai vėjo. O, stovi. Tropa mobilis. Esam Modestą įvertinsiam, ką mok dirbti, ne? Haltūras. Haltūras esam įvertinsiam, tai jau vis. Kažia, priimsi svečius, ką? Per kur čia galima būtų įeiti? Kon čia glosta direktorius? Kon čia direktorius glosta? Nu, direktoriau, va, priimsi svečius. Taip, okay. Per slinksnę gal sveikintis, labutis, labutis kolega. Nudėsiam vaizduonę šiandien. Viskas apžiūrėta, įvertinom žmogus mojaun. Vardas Mantvids, ne? Mantvids. Jeigu aš gerą pamenu, nes vis laik tropa pas mūsų būno, vardą nieks ir nežin. Tai kas nežinot, susipažinkti į Mantvidas, karkasinių namų meistrus, panašus kapimės, gal beš geresnis už mums. Ir galvoju, šiandien padarysim gal tokį gerą rubriką, nes kadangi susilaukam daug klausimų apie garą plėvelį, ką sumontauti, kokį plėvelį pasirinkti, aš galvoju, gal biškia nepapasakos mums. Taip, laisvai. Gal prenam ten iki galą. Čia daugiau tos erdvės pabaigti labiau iki galą. Ir galvoju, pirms klausim, škart bus nepasiruošis, aišku. Nežina net, ko klausu. Režisūras nebus. Kodėl, kažin, pasirinka UV stabilizautą plėvelį, o ne, sakykime, viniojama iš rulono, ne kažkokį tai gamintos taiveką, ar dar kalė, kad ir koks be būtų gamintos? Jo, tiesiog šiame projekte tai buvo nuspręsta nuo pat pradžių. Tai kuom skiriasi būtent šita plėvelė, tai jinai yra naudojama, ne vienas namas pastatytas, 200 mikronų. Plėvelė, jinai puikiai tinka garo barjero įrengimui. Va, tarp kitko, kas nežino, tai visos dauguma stabilizuotų garo plėvelių irgi yra polietileninės, todėl tame nėra jokios blogybės. Va, didelis privalumas tokios plėvelės tai yra tas, kad mes galim ją montuoti 6 metrų pločio. Tai reiškia, kad turime labai nedaug siūlių, kurias reikia sandarinti. Pavyzdžiui, visos specializuotos plėvelės, tai yra dažniausiai po 1.5 metro, va, ir tada gaunasi automatiškai daug siūlių, tai reikalauja daugiau kruopštaus darbo, tam, kad įrengti tą garo barjerą tinkamai, kad jisai išliktų, žodžiu, kad veiktų konstrukcija ilgus metus. Aš buvau girdėjęs tokveinas, čia pliotka apie tom plėvelį, kad ta UV stabilizauta, sakykime, plėvelį, tor elektrostatinį krūvį ir gyvenamos patalpos nerekomenduojama naudoti. Ką tu į tai? Nežinau, nesu susidūręs su tom. Turbūt, kad aš galvoju, kad čia irgi yra močiučių plėtkai, nes... Manau, kad taip. Realia... Netgi jeigu paimtume armuotą plėvelę Tyveko, kur, pavyzdžiui, Tyveko produkcija yra mano favoritas, aš visada dirbu su Tyvek produkcija, tai irgi tos armuotos plėvelės irgi yra polietileninės plėvelės. Tai mano kanale yra apžvalgos tų plėvelės. Galėsit susirasti tai... tropą kanalą YouTube, ane? Jo, kom skiriasi galbūt, kad
Čia nepaslėpsi broką su ta plivelė, ne, turi padaryti gražią. Ne, broką, visą broką, kaip čia, jeigu galima pavadinti broką, tai žodžiu, visus kažkokius tai defektus, nedadarimus, tai mes išsiaiškinam atlikdami sandarumo bandymus. Su termovizoriais mes patikrinam visus paviršius, tai tą išsiaiškinti labai yra paprasta. Šiepda, kon aš babiš pasiplanas, iš tikrųjų, kuo aš tais paklausu, kodėl būtent renkys Rockwool vat? Ne Parok, sakykime, ne Knaufa, kodėl būtent Rockwool? Rockwool renkuosi dėl to, kad labai aukštos kokybės produkcija. Tiesą sakant, nežinau, koks yra šilumos laidumo koeficientas pačio Paroko, bet man atrodo, bent jau anksčiau, kiek esu dirbęs, tai būdavo 0,035. O čia, kiek turėm? O čia irgi yra dabar nauja premium klasės, tarp kitko vatos jau yra į rinką leidžiamos tik tai premium klasės, Rockwool Super Rock. Ir šilumos laidumo koeficientas yra... Kur mes turime? 0,034. Tai tiesiog yra pasiteisinęs, pasitvirtinęs produktas. Tiek vidaus konstrukcijom, tiek lauko šiltinimo darbams, priešvėjinės vatos, technologijos, mazgai yra labai gerai išdirbti. Man patinka organizuojami mokymai, žodžiu, nu, kaip čia pasakyti, suportas pačios kompanijos iškilus kažkokiems tai klausimams, tai dėl to ir renkuosi. Žodžiu, esam prigavi žmogų visišką to darbinį aplinko. Jo, tiesiai kamerą. Tiesiai. Opa, iš karto pridur pats matyti. Režisūras nulis, kaip sakė. Jau, čia aš gaudysiu dabar, gaudysiu iš tikrųjų. Apie langus, jo, mes pakalbėsim irgi iš tikrųjų, nes man labai patinktas apdirbėjimo visus būdus. Galėsim prieit prie longo, gal papasakos, kodėl būtent jį pasirinkti toks apdirbėjimo būdus, o ne kitoks. Einama, ne? Gražio veito, prigradžio longą. Jo. Aš iš pirm norėčiau šiaip iš kartą atkreipdėmėsi į ton termo profilį po longų. Kaip ir sumontuoti longą. Tai. Ir kaip minėja, čia dar pasikels grindis iki pat beveik apačios, ne? Longo rėmą. Jo, švarius grindis bus lygiai su langu. Mhm. Va, tai tas yra... Ir paskiau, kas grindų danga, jau prisivės grina iki pat apačios, ne? Ir bus gražu. Jo. Čia jo. Kažkur. Iki čia, jo. Ne jie padu, kaip meistrų grupės dažnai buvom klausimus, kaip gražiai apdirbti grindis prie lango, ne? Tai čia tuos problemas jau nebekils niekam. Silikonas. O čia smagiausia veita, kaip įstatyti į longs, į apšiltinamo į sluoksnį, į kur yra užbaigta garo plėvelė. Jeigu matot, parem čia garo plėvelė, užsiklėjom pleistrą, čia dar aišku sandarinį medžiagį iš karto, čia sterodūra. Ir ten viskas irgi yra užsilikoninta, užhermetinta. Tai čia tas variantas yra sugalvotas pats pateis. Pats patikimiausias. Ir pats sugalvoja tokį variantą, ne? Aš nežinau, ar yra kažkur tai internete, ta prasme, aš montuodavau langus ir pagal rekomendacijas ten su juostom, bet visi tie variantai, jie nėra ilgamžiai, tai... Nu, mes jau pastebėjom, kad apie jaustas, kaip tik su tavim kalbėjo mane, voisas, tai kad lipnių jaustai yra mėgėjai atliepti, ypač iš tokių veitų, jeigu klėjau, sakykime, kur susikert dvi plokštumas, kur yra kamps, nes čia tokios veitos ypač kertis visokis ir susikertėjimo dviejų šlaitų skirtingas veits, nes pasavis projektą atradome irgi, čia buvom suklėjavi su lipni, va toks veits, ir visur buvo atšokus, ir reikiai pertaisinėti tas veits. O apie langus, tai priejau prie tokio mazgo, nes užduotis yra, kad viskas veiktų daug metų. O va, aš turiu... Ir kada daina reikalas iki apdailos, angokrašio apdailos, tai kada plėvės būna suklijuotos, čia būna priklijuota viena ant kitos, ypač kampuose. Ir žodžiu, praktiškai padaryti to darbo 100% tiesiog neįmanoma. Tai vat, kadangi klijai, tai juosta yra naudojama tik tai kaip papildomas sandarinimas šitoj vietoj. Pagrindinį sandarinimą tai atlikti vis tiek hermetiks. Tep kaip ir po kiekvienų tašelių, kad turėm papūstą hermetiką ir viskas yra padaryta ant varžtukų. Šiaip, ko aš norėjau paklausti, iš tikrųjų, tu ton gaminį gaminys veito, ne?
Taip, vietoj gaminu. Pats. Taip, ir taip. Yra du lakšta sterodūras, ane? Taip. Pjauni pagal karkasą pluoti veina, o to ne pasidara vidinį, kiek tau reka, ne? Taip. Ir ant ir priklėjau cirk su kažkokias tai klijas, vien su kitu, ne? Taip. Aha, nes anksčiau, aš galvojau... Anksčiau montuodavau, klijuodavau su poliuretaniniais klijais, kurie išsiplečia, bet tada tekdavo badyti visus tos lakštus. Tai dabar tiesiog su klijais klijuoju, kurie nesiplečia ir nereikia man viso to reikalo. Tarpa subadyti. Tarp longą rėmą irgi čia parenk individualią, vis tai, ne, kokia bus medžiaga užbaigiamoji. Nes čia gali pasidaryti centimetrą, sakykim, kad gipsas tiesiog. Gali, taip, jo. Taip. Čia bus apvadai mediniai. Va, 18 ar 22 mm, dar tiksliai nežinau. Nes yra toks klaustuks didelis. Žinai, žmonės klaus iš tikrųjų, ką paskiau padaro tus angokrašius su gipsu, ne? Tai čia viskas gaunas jau vos ne kaip skandinaviškų būdų, kur buvo išfrezautis lungus griuvėlis. Taip. Tai čia frezas nėra, bet čia užsikiš gipsus, varžtų jokių nesisuk. Klejuką ir varžtuką tik tas į karkasą paskiau. Jo, į antrą karkasą, kuris dar montuosis čia. Nu, aš manau, čia, kaip sako, pats čia geriausias tikra variantas. Ypač, kur yra varčios. Va, pavyzdžiui, kur yra varčios, tai čia yra tokios vietos, kur jeigu sumontuot apdailą ant rėmo, ne, tai jeigu gausis apdaila per arti vyrio, tai langas tiesiog neatsidaro iki galo. Arba va, jeigu padarysit taip, kaip aš, dar užsidėsit ruletus, iš vis nebatidarysit longą. Tai reikia padaryti, žodžiu, vietos geriau, tegul būna biški daugiau vietos, negu kad per mažai. Tai paskui su sandarinimo putom viskas, kaip sakant, nu, užsisandarina, užsifiksuoja. Jo. Ir tada sukasi sraigtai tik tai va čianais į kampą. Mhm. Čianais jau tu nieko nepažeidi. O apie patį longą tvirtinimą, mačiau tvirtinti su varžtas, ne longus. Taip. O kodėl didžioji dalis žmonių keik tuo iki tvirtinimu ir saka, kad čia nesąmonė, subada longą rėmą, paskiau ten šaltis tai pren. Nesąmonė, jokia čia kiekvienas gali išsitraukti mazgus. Aš esu mačiau, kad ir leidžiama tokiai mazgą tarp kitako tvirtinti keurą su varžtas, ne su plokštelėm, ne da su kažko. Taip, tai galima, ten yra keli variantai. Yra. Nes jeigu su plokštelį tvirtinti, tau jau apdailą čia gauna sudėtinga padaryti, ne? Sarkiam ir ton sterodūrą prisėjins, priklėjot. Ne, tai plokštelė vis tiek irgi tvirtini su varžtais. Nu, tvirtina su varžtais. Bet tokio dydžio langą sumontuoti ant plokštelių, tai nu, nereikia tikėtis, kad jisai bus stabilus. Plokštelės jos tikrai nelaikys. 100% nelaikys. Gražus darbas, gražus darbas. Pasimokinsim tau pačiu ir mes kartu su jums. Šiaip, nes tokiai mazgai ir iš tikrųjų įdomus ir laba maža kas dalinas tokių lungų apdirbimų būdų. Užduotis yra paprasta, kad konstrukcija liktų ilgamžė. Va, tai ir užduotis yra ne praeiti sandarumo bandymus. Tipo, padarėm sandarumo bandymą, gavom gerus rezultatus ir viso gero, nieko panašaus. Reiktų patikrinti tuos rezultatus po kokių 5 metų ir tada taps viskas aišku, kaip ten gerai veikia kažkokios tai juostos ar atmestinas darbas. Tai. O kodėl būtent pasirinka karkasinius namus statyti, ne mūrinius? Ar čia ir kažkokį priešis turi tau, ar nėra? Turbūt, kad taip susiklostė. Ar čia kaip daugum, žinai, išvažiavė Skandinavijai, padirbo 2 metus, sak, viskas, mes jau meistrą varom į Lietuvą. Tai kad žinok, Skandinavijoje dirbau pakankamai, kaip tik labai daug dirbau su šlapia statyba, tai pamatai, žodžiu, su šlapia statyba labai daug dirbau, tai tiesiog medis prie širdies ir galima padaryti labai šiltą, ekonomišką namą iš paprastų medžiagų. Mediena, vata ir viskas, ir ilgamžis namas, kuris pasistato be šiltas, jokių... Šiltas, jaukus. Jo, be jokių sunkiųjų technikų, be nieko. Ir kits pliusus gali atveju, statyti visų sezonų. Jo. Rankų darbo produktas, žodžiu, praktiškai kiekvieną namą statom dviese. O, apsimovėjo striukinės, biški šalta. Kai nedirbi, tai šalta. Kai nedirbi, jo, tai šalta, iš tikrųjų. 2 milijoną klausimų visokių, nežinau, o čia telpsiam į valandos laiką, ton daily vlog padarysiam su tropa. Žiūrėk, dar kitas toks įdomus klausimas, ne? Renkant karkasą,
ar reikalinga dviguba vija apačio. Arba dar kaip kiti naudoja iš maumedį, arba, sakykime, impregnuotą dėda patinį vijai. Nu, es girdėjus tikrai ne vien kartą jau čia, ne? Ne, nereikia. Užtenk pilną vynus, ne? Taip, taip. Galima dėti dviguba vija, triguba, penkiaguba vija galima dėti, arba dešimt sudėti. Aš, nu, jokauju, aišku. Aš išvelgu tik tą sveiną, pliusą dedu dviguba patinį vijai, ne? Įsipylė plokštuminį pamatą, nesakykime. Ir tu įsigaudai iš karto pastatą visas įstrižainis, tau nereik mušnėcų čia klaina slėnį, susirinka, prisigrįžė ir unta nuostada rengseins. Gal biškį greičiau gaunas, ne? Nu, nežinau, reiktų nuimti laiką iš tikrųjų, bet aš taip nemanau. Pirmas dalykas, kas liečia dvigubą vyją, ne, tai statant tradiciniu būdu jinai tikrai nereikalinga. Statant skydinį namą, taip jinai reikalinga, bet čia yra visai kita istorija. O kaip aš darau? Tai matuojas ar dvigubą vyją, ar viengubą vyją, vis tiek kažkuria iš jų reikia matuoti. Ją reikia pritvirtinti prie pamato. Tarkim, mes atsimušinėjam linijas, pritvirtinam apatinę vyją prie pamato. Ir tada, kada surinkinėjam sienas, tai mes tiesiog išsukam betonsraigčius, sumontuojam sieną, ta prasme, surinkam sieną, ją statom ir į tas pačias kiaurymės pritvirtinam. Nu, tai faktiškai gaunas tas pats darbas, kas montavimo žinių, o kas liečia atseit, yra komentarų, esu skaitęs ir girdėjęs, kad atseit, kad jinai nesupūtų ar dar kažkas, tai, nu, tai jeigu neužtikrinsim visiško sandarumo tiek iš lauko, tiek iš vidaus, tai savaime suprantama, kiek tų vyjų bebūtų ir kokios jos bebūtų, jos vis tiek supūs, jeigu tenais vanduo pateks. Nu, pripažinkiam, pušėjai supūs greičiau negu medėjai, vis tik. Ne, tai o koks skirtumas? Bet faktas tas, kad supūs, jeigu nebus susandarinti. Tai namą statome, tai ne 20 metų, mes statom namą, nežinau, 80 metų, 100 metų. Tav ir vaikams, tav ir vaikams, kad būtų. Tai čia viskas, viskas gražiau užsandarinta ir pagal apačią irgi. Taip. Aš sakau, čia vat ir įdomu iš tikrųjų gali pasimokinti, nes mes pagal apačią čia niekada nebesandarindavom tos veids. Tik už makaroną mes užsandarindavom ir dėdavom čia prispaudam, o čia plivel tiesiog nupjaudavom, žina. Jo, nu aš užsandarinu papildomą. Nu, aš galvoju papildomą. Jo, čia gaunas papildoms užsandariniams. Tai man patinka... Kaštų didelių gal nesudaro neapibėgti, kaip 50 metrų siūli. Ne. O nauda vis tiek yra žymė didesnė. Tiesiog, kad būti garantuotam, kad tikrai visas tas darbas yra atliktas 100%, tai tiesiog praeinu. Tai aš nepasilieku tų darbų vėlesniam laikui. Aš tiesiog pritvirtinau tašelį, prispaudžiau, prisukau. Ir iš karto užtepiau su hermetiku. Ir viskas. Čia sekundžių reikalo. Nu, davai, trumpa replika. Taip, mūrinis vis dėlto nams ar karkasinis? Be abejo, kad karkasinis. Man. Bet, man saka, karkasinį namą nedraud, nenori drausti draudėje. Nežinau, draudžia jokių problemų. Ne vienas draustas. Aš savo virktų ir apsidraudysi, nebuvo jokių bidų iš tikrųjų. Tai ne, čia aš galvoju prietarą irgi ir tokie iš močiučių skiltis, kaip sak. Svarbiausia, sako... Karkasinis namas yra brangesnis už mūrinį arba ten dar kažkokios tai nesąmonės. Tai tiesiog reikia lyginti du tos pačios klasės namus. Tai jeigu mes lyginam premium klasės karkasinį namą su ten ekonominės klasės mūrinių namų, jeigu jį taip galima pavadinti, ten mūrinės išorinės sienos iš blokelių, apklijuotos su polistirolu, ir viduje yra karkasinės pertvaros, kažkoks nesamoningas hibridas, jeigu tokią nesąmonę mes lyginsim su aukštos kokybės premium klasės karkasinių namų, tai savaime suprantama, kad karkasinis gausis brangiau. Bet jeigu mes paimsime vienodo lygio mūrinį namą ir karkasinį namą, tai skaičiai tada susidėlios visiškai kitai. Nu, mata, daug kas baidos karkasinį namą, nes nėra daug gerų meistrų iš tikrųjų Lietuvo, kad reikia pastatytų gerą karkasinį namą, nes su mūriniu, sakykime, pastatu yra mažesnė rizika prisidirbti grieko, ne? Taip, taip. Čia, kaip saka, biškirtų mazgų įdomesnių, tai turi, kaip saka, pakrapštyti smegenis. Karkasinis namas daug kruopštaus darbo, turi išmanyti ką darai, kaip tos konstrukcijos veikia. Bet tas mikroklimats, man karkasinį namą asmeniškai yra geresnis ir jaukesnis, iš tikrųjų, sakyčiau.
pats tokiam gyvenu. Aš nenoriu apšaukinėti mūrinių namų arba dar kažkokių tai namų. Visi namai, kurie yra pastatyti kokybiškai, atsakingų meistrų, atsakingų kompanijų, tai visi jie yra geri. Va, tai tą noriu pasakyti. Tai svarbiausia yra į tą darbą žiūrėti, kaip sakant, tinkamai. Ir, kad iš užpakalio rankos nebūtų išaugusios. Taip, jeigu yra neatsakingai statomas namas, tai joks namas nebus geras. Bet manau, kad dabar šiais laikais informacijos susirinkti, kaip kas turi atrodyti, tai yra tikrai labai paprasta. Tai, yra informacija, jau šaltinių daug. Lietuvių internete jau kiek yra, VB statyba, tropa, dar meistrų, tai kuo toliau, tuo bus daugiau, todėl kad, tai ko gero, kad normalu, tai kuo toliau, tuo bus daugiau. Greita statyba, viens iš pliusų, ne? Sausa statyba, mažiau drėgmės, mažiau laukimo periodų, kol išdžius kažkas. Per lietų, per sniegą, per jokių kramų. Jo, nes daug kas baido, sak, ar gal statyti karkasį namą žėjimą, sak. Juk viskas, sak, sušlaps. Nu, realiai, aš nežinau, kiek ta mediena į gerą. Jeigu ir gerai išdžiovinta, ne? Taip. Statybos metu, aš manau, greta uždarytų, sandarintų, vidaus drėgmės surinkėja. Medžio bitės kiekia mediena iki 20%, man atrodo, drėgnumas yra. Bet ir tai turbūt, kad mažiau. Reikėtų pamatuoti. Nu, aš matuoju konstrukcijas tada, kada jau mes praktiškai būnam baigę su lauko darbais. Tai vatą pradedam dėti, kada yra drėgnumas medienos 12% arba mažiau. Va, tai ir ar šlapia mediena, ar sausa mediena, tai svoris viską pasako. Tai kiekvienas meistras, man atrodo, turėtų suprasti, kad ten šlapia mediena, pigi mediena, tai statant namą, tai tiesiog nešioji vandenį, nemokamai tą darai. Tai maksimums, kai galbūt. Pusės ir iš užsakovo pusės, ką jisai gauna pastatęs kažkokį tai statinį iš medienos sausos normalių tiekėjų ir iš šlapios medienos. Tai šiaip tarp kitako, iš tikrųjų, kiek mes esam dirbę ir su šlapi mediena, tai tas drignoms būn tikra 20, virš 20, 30 ir 35, nepaisant to, kad saka užsakovas pas Monsi medieną, sakė, vis džiuvinta. Sandėlį stovėjusi, jau sausą galit imti, sakė, ir dėti pasimatau, ant žiūrį 35. Tai. Ir paskui sakė, kodėl jūs nenorit, sakė, tęsti darbų, dėti izoliacijas, uždarinėti seinų, nes neįmanom prie tokios, kaip sakė, drėgmės ir uždaryti seinus. Tai nereikia nieko net dėti, tai pasižiūrėjai, kiek žmonės skambinėja. Taigi, ištisai skambinėja su klausimais, kodėl juodoja mediena. Nu, tai dėl to ir juodoja. Juodoja mediena, nors jinai pas mane neizoliuota. Tai esmė tame, kad šlapiai medienai neužtenka to vėdinimo netgi pastato viduje. Nu, tarkim, vat buvo situacija, kada žmogus pasistatė namą, uždengė meistrai stogą su šlapia mediena, uždengė stogą su čerpėm ir viskas liko atvira. Ir mediena pradėjo pelyti. Tai netgi langus pravėrus neužtenka oro cirkuliacijos, kad ta mediena pakankamai greitai džiūtų, kad nesusidarytų ant jos pelės. O sutaupyti pinigų tikra, kad nieka čia nesutaupu, sakau, spirdam šlapį medieną. Aš nežinau, vienintelis atvejis gal kur tu gali sutaupyti, tai tik pirkdams normalį medieną, susimatavę vis kokių reakmatmenų, nes tada praktiškai išeiga yra 100% ir lei galiuką teisę į pečių tik tas įmesti, daugiau niekur. Taip. O prisiperk šlapios medienas, bikukios ir tada prasideda varga vakarienio. Ir nėra deformacijų. Įsivaizduokit, sumontuojam saramą virš lango, ne, iš šlapios medienų. Ir ją užkraunam su konstrukcijom, uždengiam stogą, bet vidaus, ale, tai neizoliuosim tol, kol jinai pilnai neišdžiūsa, ne, ten, nežinau, per kiek jinai išdžiūna, per metus ar kažkas tai tokio. Tai kas atsitinka, kada šlapia sija gauna apkrovą? Tai jinai deformuojasi, jinai išlinkst. Ir visiškai nesvarbu, galima ją netgi dvigubinti. Ir 100% jinai išlinks. Todėl, kad džiūdama mediena deformuojasi. Deformuojasi tą pusę, iš kurios pusės gauna apkrovą. Gėmi davėjams klausėms iš tikrųjų galvo, nes mes dažnai renovuojam visok senus fasadus ir žmonės neapsisprend, ko daryti iš lauko, kokį apdailą. Vis dėlto ar medienis lentelis, ar cedralą, ar termomedį. Ir aš tais, vat, kaip meistras, noriu paklausti, ar vertėtų žmonėm bijoti medienis apdailos ar ne. Nesaka, reiks dažyti, kas 5 metą, prižiūrėti, vargti. Ne, aš manau, kad čia visiškai neteisybė iš tikrųjų. Ne. Viskas priklauso nuo dažų. Tai
tai ar yra dažai, ar tai yra dažyvė, ar tai yra beicas kažkoks, tai tarnavimo laikas yra skirtingas visų medžiagų, bet reikia įvertinti vieną dalyką ten. Tarkim, aš esu statęs namų ir su skalūno apdaila, ir su klinkerio apdaila, karkasiniai namai. Tai viskas priklauso, kiek ko norisi. Tai nėra tas dalykas, kad atseit aš padarysiu skalūninį fasadą arba klinkerinį fasadą ir dėl to aš sutaupysiu, nes nereikės prižiūrėti. Iš tikrųjų nieko panašaus, tai už ten klinkerinį fasadą susimoki iš karto, kaip sakant, į priekį. Susimoki daugiau, todėl reikia mažiau priežiūros. Va, tai ta priežiūra, kiek tenais perdažyta, aišku, jeigu ten 3 aukštų namas, tai reikėtų pagalvoti apie tai, nes kad nudažyti fasadą, tai reikės kažkaip tai pasiekti pastolių, bokštėlį. Aukščius jo, bet jeigu tai yra 1 aukšto namas, tai medinio apdailų yra pasirinkimas va toks. Viskas yra skonio reikalas. Tas ilgaamžiškumas, jisai ne, kaip čia pasakius, kad teisingai suprastumėt žiūrovai, bet ilgaamžiškumas jisai praktiškai neturi jokios įtakos. Ir medinis fasadas yra ilgaamžiškas, taip jį dažniau reikės prižiūrėti, negu kad, pavyzdžiui, klinkerinį fasadą, kurį irgi reikia kas kažkiek tai laiko impregnuoti, ane, plytelės, klinkerio ir panašiai. Bet nu, esmė tame, kad visi fasadai yra ilgaamžiai, ten kai kurie niuansai, ten medinį fasadą reikia perdažyti, ten pavyzdžiui, kas 10 metų, ne? Tai vat visą tą biudžetą sudėdi ir žiūri, jeigu yra nu, aš manau, lėšų kad iš karto susiploti. Jeigu geras dažas tikra, tai kas 10 metų, tai čia nėra problemas nudažyti tom fasadą iš naujo, jeigu namas ir plius neaukš, tai čia nudinos darbs yra, taip, ne, nusidažyti naują fasadą. Jeigu nesinori pačiam dažyti, visada galima pasamdyti dažytoją ir bus tas fasadas, nežinau, ten 150, ten 180 kvadratinių metrų fasadas, ten jis bus nudažytas per 2 dienas. Matom. Nu, aš matą biškį kitę pasakau žmonim, kad rei pradeda dvejuoti dėl to medinį fasadą, sakau, paimk tarybinių laikų, sakau, statytus namus ir apkaltus su medinėm dalylintėm. Po kiek metų, sakau, išstovėti į namą? Po 40, 50, 60 metų, sakau. Ir dar normalės dažas net nedažyti, su aliejinės, kažkokias nutepti, kur lupas paskels luoksnės. Tai šias laikas pasirinkus gerus dažus tikrą gali dėti medinę apdailą ir net nepergyventi visiškai. Tai milijonas pasirinkimas didelis. Tai aš asmeniškai tai už medinį fasadą. Nu, aš irgi. Pakelu ronką. Ja, man labai gražu ir skalūnas. Jo, bet skalūnas pati medžiaga kainuoja brangiau, sumontavimas kainuoja ženkliai brangiau ir visi tie dalykai. Tai vat iš anksto už viską susiploji ir tada nereikia. Ir meikti rame, ne? Tai čia yra skonio reikalas grinai. Ilgaamžiai fasadai yra praktiškai visi. Ir svarbiausia reikia dar pasidomėti, vat ten cedralas ir taip toliau, tos visos cementinės lentelės. Renkantis tokią medžiagą, reikia pasidomėti, kas kiek laiko ją reikės dažyti. Nes ją irgi reikės dažyti, ypač jeigu spalva yra tamsi. Kažkap netikėta sutamp mūsų nuomonės iš tikrųjų tas klausimas. Nes nu, praktika vis tiek daro savo. Mes esam išbandę irgi daug rūšių tų apdailų visokių. Ir nu, man mėliausias ir šilčiausias variantas vis tiek gaunas su medinėm apdailinėm lentelėm. Nes tu gali pasirinkti horizontalį kalim, vertikalį nori, kampų kal, kap tu nori, spalvų, atspalvių, formų visokių. Ir kaip saka, nuo A iki Z, kaip sakai, čia tik viskas tavo galvo ir ribuo tavo, kaip sakai, tom vis kūryba tavo galvo pateisi viskas. Ir populiarėja, iš tikrųjų, tas medinė apdaila, jinai plinta. Kuo toliau, to daugiau yra medinių fasadų. Nu, žiūrėk, buvo iš pirm paprastas, tik tas lentutis, ne, medienis, paskui atsirado jau vertikalus kalėms, atsirado termo medis, dabar deginta mediena parėm pas mūsų į rinką, iš tikrųjų. Tai tų betarpų opcijų ir įvairiausių. Mums tončinkliokans man tik patinka. Galvoju, reik pasidaryti monitorį, gal daus rekomendacijas, kas gamen. Laisvai. Toks netipinis sprendims. Pššt, kap Ameriko, žina, karvim, kur išdegin. Persikraustėm į kietą kampėlį, kur dar ne visai viskas taip gražia padaryt. Jo. Bet parodikėm ir tas kitas pusės, ne, kaip ir nebaigta dar viskas.
čia tik pradėta ir nebaigta. Aišku, va, ta sudėta gražia, tvarkinga. Kas patek iš karto, tai sumontautas gelzis einu kabeliams pravesti. Taip. Nes, nu, mes darydavom bieškį kitę, aš jau pasakojau punau, kad kišdavom kabelius ir klejaudavom tiesiog manžetus. Bet, kaip sako, gal biškį sudėtingesnis būtų padaryti į sandarę. Čia gal biškį, sakyčiau, protingiau. Nu, mata, patirtis vis dėlto daug. Kiek metų jau tokio statybo? Tai statyboj tai 20 metų. O būtent su karkasinės vis tik jau virš 10 metų, aš galvoju, negu 10. Jo. Tikrai. Tai va, tai sprendimą, kaip sak. Yra, vat, privalumas pasiruošti, imam projektą ir žiūrim, kur pas mumis bus apšvietimas. Laukia, kur bus rozetės laukia, planuojamos kameros, vaizdo stebėjimo sistema, neplanuojamos, kažkur tai kažkas, tai visus tos dalykus žiūrim. Ir iš karto einam, montuojam visur gilzės. Ir elektriką įleidžiam tada, kada jau mes būnam pilnai baigę, paruošę jam frontą pilnai. Kad nebūtų kažkokių tai nesamoningų trikdžių, kad dabar čia nėra plėvelės, aš negaliu daryti. Kažkur tai vienas galas pradėtas, kitas ten pusiau skusta, pusiau lupta. Tai visą frontą paruošiam, įleidžiam elektriką, elektrikas baigia savo darbus. Jam yra suformuotos visur keurymės, man nereikia jaudintis, kad elektrikas galbūt kažko tai nepastebės, prakiš laidą, kažkaip tai paliks keurymę. Žodžiu, jisai prasiveda, tada aš grįžtu, užsandarinu gilzės ir viskas, ir darbas būna baigtas. O šiaip su visa pagarba, kaip sakė elektrikam, tikrai yra nemėgėję elektriką po savis susitvarkyti ir apsiklėjauti visų tų paipokų išlindus, ypač į lauk. Jo, reikia visus tos snarglius grįžti ir dataisyti. Ir dažniausiai praleidė arba jau pradėdė kitą etapą daryti, žiūri, čia dar nedabaigta ir čia dar neužklėjauti. Čia išgrėžys kylį, neusandarėjins vėl. Mes pasidarysim dabar garo barjerą, padarysim sandarumo testą, išsiaiškinsim savo defektus. Va, tada viską montuosim, baigsim visus montavimo darbus, elektriką, santechniką ir tada darysim dar vieną sandarumo bandymą. Kokį rezultatą tikis? Va, tai aš manau... Teigiamai bus... iš pirm kart? Taip, žinoma, kad tikrai bus rezultatas labai geras, bet kas yra tas geras? Aš darau garo barjerą, darau taip, kad atsiradus kažkokiem tai defektam, ten išsisandarina langai, dar kažkas, tai kad namas vis tiek neprarastų savo kokybės. Turiu omeny tai, kad tas sandarumas, jisai turi likti. Jisai turi likti su dideliu rezervu. Va, tam, kad, nu, kaip jau minėjau, išsisandarina kažkur tai langai, kažkur tai kažkas, tai žodžiu, kad nekiltų kažkokių tai problemų. Žodžiu, daryk kaip įmanoma geriau, nes vis tai kažkur kažkas bus. Jo. Jeigu ne dabar, po kažkiek metų gal kažkas atsirasti. Jo, gilzių aš įdedu daugiau, tų gilzių tam, kad susigalvos dar kažkur tai kažkokį tai kabelį. Nes jo, galbūt, kad paskui ateitį sugalvos, o ne kabelį perseina ir tu ten nebūs sandarinė, viskas jau, tu turi vis tai. Dabar sako, reikia kondicionieriaus, tai yra, sako, nereikia, bet paskui gal prireiks. Tai vat jeigu prireiks, tai mes jau iš karto turėsim pasiruošę gilzę ir nereikės mums draskyti plėvelių, nereikės nieko daryti, mes žinosim, kur yra suformuota keurymė ir visus tos darbus padarysim greitai, be jokių šalutinių poveikių namų. Nu, tiem du draugelės tas. Kur aplodismentą? Nu, kon draugelė. Gerą žiūrėjimą visim, kaip sak. Ačiū. Meistrau, ką prie mums į svečius, kadangi čia šalia buvom visai, tai prasukom. Sušalom, kol nufilmavom, tai nepagailėk tų laikikų, subscribe'iukų užmesti mums. Jo, tarp kitko dar vienas patarimas, statant karkasinį namą, tol, kol nėra garo barjeras įrengtas, šildyti jo negalima. Turėkit omeny, nes pas mūsų tepė virboj, tai... Kiši ronką už vatos, priplivels ir ten bėga upeliai. Verkia namas. Tai va, draugą, spauskit laikus ir subscribe'us ir iki sekančių kartų.